Važiuojant autobusu Klaipėdoje už kelionę galima atsiskaityti e-bilieto kortele, e-ticket Klaipėdo programėle ar popieriniu vienkartiniu bilietu. Įlipę kortelę žymime glausdami prie skaitytuvo vidurio, o bilieto telefone ar vienkartinio popierinio bilieto QR kodą nuskaitome langelyje apačioje. Tinkamą pažymėjimą parodys žalios lemputės bei garsinis signalas. Štai ir viskas, jūs pasirengę kelioniai. Klaipėdos keleivinis transportas – protingas būdas keliauti.